Ačiū visiems čia susirinkusiems. Ačiū, kad atėjot su bilietais ir be bilietų. Aš žinau, kas nupirko bilietus, kas nenupirko. Aš turiu net pavyzdžius bilietų, kurios pasidarė Dailės akademija. Antanai, panašiai nupirko, panašiai. Aš visiems dovanoju. Bet supraskit, kad vien dėl to mes šiandien neturim Bernard Mixon trio. Todėl, kad penktadienio vakarą buvo pilna salė, bet buvo išpirkta tik 3 eilės bilietų. Šeštadienio rytą buvo pilna salė, bet buvo išpirkta tik 4,5 eilės bilietų. Šiandien yra išpirkta 8 eilės, bet pilna salė. Ačiū visiems, kad atėjot. Todėl šiandien paskutinį džiazo festivalio vakarą ir iš vis paskutinį vakarą, aš daugiau nebedarysiu, bus specialus Vilniaus džiazo festivalio projektas, kurį paskelbs Darius Užkuraitis. Nepasiduokite Antano pesimizmui, galima jį žmogų suprasti. Paprasčiausiai iš tikrųjų. Tie žmonės, kurie atėjo be bilietų, mes be abejo labai džiaugiamės, kad jūs atėjote apskritai paklausyti, tačiau tai išties yra nuostolis. Nu, dabar apie tai, kas netrukus išvysite. Tai apskritai jūs išvysite tai, kas vadinasi džiazas, kas vadinasi jam session. Tai kas jame dalyvaus. Faktiškai tai yra viso šio festivalio rezume. Jį pradės Ned Rotenberg iš Amerikos. Vėliau gros Luke Houtkamp, tam prasme kartu su juo. Bus taipogi Seihonam Čilak, Vladimiras Tarasovas, Heinzas Erikas Giotihe, Hansas Šiutleris, ko dar aš nepaminėjau. Be abejo, aš nepaminėjau lietuvio Juozo Milašiaus. Ir galbūt dar kas pamatysite patys ir be jokių mano komentarų suprasite, kas tai. Taigi, Jam Session, Vilnius 92.
Thank you.
Ned Rottenberg, Luc Houtkamp. Nu netrukus išėjęs Vladimiras Tarasovas, Ned Rottenberg, Roberto Bellatala, beje, šis italas išėjęs specialiai dėl Vilniaus merginų, ir Heinz-Erik Gjotike. Thank you.
Thank you.
Heinz Erich Gödicke. Roberto Belatala. Ir jų draugai. Nu, netrukus į mūsų harmoningą vakarą šiek tiek destrukcijos įneš Juozas Milašius, o į tramsdį bandys pianistas iš Vokietijos Hans Schüttler. Thank you.
Antanas Šiurlė. Ir Juozas Milašius. Na, dabar jūs išvysite visus tuos, kuriuos jau matėte dalimis, o paskui visus kartu. Ir tuo mes baigsime mūsų festivalį Vilnius 92 ir daug dievę Gušių sveikatą surinkti 93. Приятно, что для музыки нет границ, и политика у нас одна – любовь.
Thank you.
Vadiname džiazu. Tai buvo tai, kas buvo Vilnius 92. Hans Schüble. Heinz Erich Goetheke. Roberto Bellatala. Seichon Amšilak. Luke Hausam. Ned Rotenberg. Vladimiras Tarasovas. Ir Juozas Vilnačius. Ačiū visiems, kurie išbūti iki pačio laiko. Būkime optimistai ir išsiskirkime iki Vilnius 93. Labą naktį.